Sveiki visi, štai pradedu naują vlogą ir pradedu tuo, kad mes eisime į koncertą. Tai mes ne tai, kad eisime, bet važiuosime Boltui į koncertą, tiesiog koncertuos mūsų namo kaimynas. Jis nėra labai gerai žinomas Lietuvoje, bet Alytuje dauguma jį žino, ypač kai buvo grupė Airija, tai jis buvo tos grupės vokalistas, o paskui įsiskirstė, tai liko toks solinis dainininkas, kuris vienas dainuoja ir bus akustinis koncertas teatro mažoje salėje. Tai gal šiek tiek pafilmuosim renginį, koncertą ir va taip apsirengiau. Štai juoda blius kelia, čia tokia šviesias kelnes, mama davus atidavė, nes jai netiko. Ir turi va tavo švarką, kur ankėdės kabo. Tai va, apsirengsiu ir, manau, labai gerai atrodysiu, nes numečiau 4 kg per 2 savaitės, žodžiu, per savaitę 2 ir per kitą savaitę 2. Tai va tiek, vėliau pasimatysim. Kaip sakiau, koncertas bus vieno žmogaus, kuris savo albumo 15-osioms metinėms surengė koncertą solinį. Nes jisai buvęs Airijos vokalistas, gal ką žinot Airiją. Ir tada įsiskirstė grupė Airija ir jis liko vienas dainuoti. Tai Darius Milėdžius Nojus. Jeigu žinot Nojus, tai čia ne vardas, čia yra slapyvardas, sceninis vardas jo. Kartais susirašo taip, kartais jau Darius Milėdžius Nojus, visus tris, kartais tik Darius Milėdžius. Tai va, mes į jo koncertą reisim. Jau teatre. Jau čia teatre į teatro mažąją salę. Žmonės dar tik renkasi, sena paruošta. Po 10 minučių turėtų būti koncertas, bet truputį kaip visada vėluos. Tai va, dabar tamsai aikštėje mes esam dėl to, kad sprendžiam, kaip įsikviesti Boltą. Boltas kainuoja 11 eurų, kai į priekį važiavom su Boltu 260 kainavo, tai čia yra per brangu, e-transport taip pat neranda vairuotojo niekaip niekada, niekados. Tai aš gal tą programėlę įsitrinsiu, nes tegu jinai miega arba ištinta būna. Ir kitas variantas taksai paprastas. Turim truputį grinų, tikrai užteks kainamų. Parvažiavom ne Bolto, paprastų taksi, nes Boltas kainavo 11 eurų, o su taksi parvažiavom už 4 eurus. Tai skirtumas yra, nuvažiavom pirkį iš 260, tai aišku brangu ir tas brangiau, o tas dar brangiau Boltas. Bet vis tiek vat, pigiau negu Boltu grįžom. Nes nu, kainos kosminės, jeigu jau tik vakaras, o yra šeštadienis ir grįžti kažkam jau namo, užkelia baisinės kainas. Dabar esame prie laiptinės ir einam namo pas kiviuką, eik pirmas. Aš vyrą praleidžiu, nes man reikia, kad jis uždegtų šviesą laiptinėje, o uždega nuo judėjimo. Tai vat, kai pajuda, tai ir uždega. Parėjom. Vat, išbėgo ar kiviukas. Oh, kaip gerai buvo smagus koncertas. Biškį ilgiau užsitęsė, tai buvo įdomiau, todėl kad buvo ilgiau. Tai visada norisi ilgiau, Tai va dabar turiu padėti telefoną, nes reikia nusimti rankinuką ir nusivilkti švarką. Thank you.
Eiskiviukas. Nu, tokius vargas su kiviu ir va, tau galiausiai pavyko pasiekti. Sveiki, mėlėja. Dabar yra be 10:03 nakties arba ryto, kaip jūs pavadinsite, tai bus gerai. Ir mes šiandien ruošiamės važiuoti į Kauną pas vieną gerą pažįstamą ir šiaip dar pabūti. Tai dabar kivis liks namie, todėl uždėsime jam petnešas, kad galėtų mano tėvai išsivežti į kaimą. Tai mes greičiausiai grįšime vėliau, negu kiviai parveš, nes turbūt neturėsim galimybės grįžti anksčiau. Tai va tiek, pasivaikščiosim, pasidarysim, pasižiūrėsim ir ką nors jums parodysim. Štai kaip ir sakiau, mes šiandien važiuojam į Kauną, tai pas vieną pažįstamą, tai va dabar eisim į autobusų stotį. Išeinam iš laiptinės, palikom kivį vieną, atvažiuos tėvai, ateis ir paims, išsiveš į kaimą. Va mes tuo pačiu taku, kaip visada, einame, čia nieko kitaip nebus. Jis jau pripratė, kad mes tokiu keliu einame. Nu, čia dar kol kas per kiemą. Ir jeigu įdomu bus, jeigu jums įdomu kelionės, tai žiūrėkite visą vlogą iki pabaigos. Štai jau esame autobusų stotėje, sėdėm ant Vilniaus suoliuko, į Vilnių važiuot, mūsų trečia arba antra aikštelė. Nepažiūrėjau tingių, vėliau pažiūrėsiu, kai atvažiuos autobusas. Tai va taip. Štai tolkom nuo savo autobuso, nes jau atvažiavome į autobusų stotį Kaune. Dabar einam nusipirksim kavos iš automato ir paskui dar kažkur sugalvosim nueiti, o paskui susitiksime stoties tą pažįstamą ir iš stoties jie važiuosime pas ją į namus į svečius. Tai jinai iškepus pyragą, paragausim, bus turbūt labai skanus vaškės pyragas ir mes už tai dabar turim jos palaukti, nes jinai iš kažkur parvažiuoja, kaip supratau. Jeigu teisim dėl autobusų stoti, einam prie įdomiausią kavą, prie tualetų yra. Ten galim pirkti kortelę, ne, arba kažkur kitur, gal skanesnės yra kažkur. Autobusų stotyje, apgam pažįstamas, stiprinuosi, bet jo, iš tai, ir kava latė, o vyras juoda kava geria. Va, sėdėm ir laukiam. Čia ta pažįstama, kur buvom atėję, tai gyvena pačiam krašte miesto, galima sakyti. Čia yra galutinė, gali parodyti operatorius, galutinė troleibusų ir autobusiukų stotelė ir čia reikia kartais palaukti. Mūsų troleibusas jau yra, tik tai reikia palaukti, kol jis atvažiuos ir nuvežė autobusų stotį. Tai va, ir tada važiuosime namo. Ilgai pabuvom, daug prasišnekėjom, visai buvo smagu ir važiuosim dar ne kartą. Ir žiūrim, toksai medis įdomus. Matot lapai, kaip uosio. Čia, tai suklūtės va čia. Ir čia yra uosio lapis, klevas, jis yra invazinis augalas ir jų dabar pas mus yra daug. Jie labai labai plinta. Nu, tai visada, kai ateina iš kitos šalies ar koks medis, tai jisai įsitaiso dėl to, kad tokio dar čia nėra. Ir jam tinka mūsų klimatas, nes prasidėjo klimato atšilimas. Tai va viskas. Ir va šiandien pas tą draugę kalbėjom po jos langais. Jis gyvena ketvirtam aukšte, auga toksai medis, kur vadina akacija, o akacija yra krūmas, o medis yra gerai, medis yra robinija. Tai va, tai, o akacija žydė geltonai, o robinijos žydė baltai. Tai čia kitoks truputį, bet irgi fainas
Man tai jie gražus, tik gaila, kad jie nebūs iškiai. Dažnai sakau, kad man jau bus tokios tokios. Taip sakau, kad troleibus. Dabar einame per pažyminę perėją į kitą pusę gatvės, kur yra autobusų stotis, nes išlipome kitą pusę gatvės priešais autobusų stotį. Čia kaip matot apšviesta? Žiūrėkite, prieš paties būtų tokia paties pažyminė perėja. Kas matau, yra darbo ir mažai vietos, o čia kūne padarėjau seniai, o reikėtų ten įskaldyti visą tą paltą iš tai, kaip čia pasakyti, skaldyti ir paskui vėl viską iš naujo padaryti. Po 15 minučių mūsų autobusus, tai mes einam. Veš mūsų mažas autobusiukas, čia mano sėdė labai ankšta ir labai labai karšta. Tikėkime, jums kondicionierių. Sėdėm prie autobusų stoties, prie stotelės, to čia atėję. Iški pasidėjau, dabar eisim. Ir mes grįžom į Alytų apie 16 valandą, kažkiek minučių. Ir važiavo labai ilgai, valandą 30, nes užsuko ir į Prienus, ir į Balbieriškį. Žodžiu, kiek įmanoma, tai buvo visiškai ne ekspresas ir kiek įmanoma ilgiausiai važiavo šitas, o jau aš nepargrįvau, šitas mikroautobusiukas. O dabar jau einame pro Maksimą. Čia Maksimą, jei nežinau, Maksimą. Ir stotis nuomojasi patalpas iš Maksimos. Tikintent nėra stotis Alytaus nuosavybė. Tiesiog nuomininkai. Ir dabar mes grįžėm namo, turbūt kivio dar nebus. Kivis grįž po 5, o dabar, kaip jau sakiau, yra 4. Yra Lietuja, ten tokia Miklusienų gatvė, kurią daro remontą jau nuo pavasario. Ir dabar žiūrėkit, vis tik akmenės. Ir jinai yra labai trumpa, jinai vat baigėsi į kitų krūmų, o į kitą pusę jinai eina irgi vat į kitų balto namo. Ir viskas, ir tokia gatvė. Ir žinokit, tvarko jau kokią nuo pavasario. Taip, laukit, tu jau ir žiematės išgriojo, nesuprantu, ir čia būna, kiek eini darbo metu. Nu, darbo metu, tai kai žmonės dirba, nebūna čia, kad dirbtų. Nesuprantu truputį šito dalyko. Tai čia sutvarkys, kada per 3 metus. O čia tai įdomu. Ir jau kiek mes jau kur važiuojam, kiek einam į stotį į stoties, ta gatvė tvarko ar tvarko, nors nieko nėra. Tik vat būna pakasta kažkiek, tai matyt, kažkas dirba, bet kad labai jau vėžlio žingsnių dirba. Tai vat tik tiek norėjau parodyti šitą gatvę, amžinai neremontuojama gatvė. Stoviu prie namelio. Matot, va tas mažytis nameliukas, tai čia kartais taip skaniai kvepia. Nes čia, žinoma, Alytuj gana visiems, nu kaip visiems, kas gyvena nuo seniai, žino, kad čia rūkina dešras. Ir tos dešros čia kvepia. Dabar, aišku, kvapo nėra, bet čia Miklusienų gatvė skaitosi, ta, kur rodžiau, kur nesuramentuota. Ir čia galima, manau, patiems atsineš žuvį, mėsą ir jums išrūkys. Aišku, nežinau, ar brangu, bet žmonės turbūt naudojasi tom paslaugom, nes čia vis kvepia ir kvepia, kvepia ir kvepia. Nes patys savo, tai jie tiek neprisirūkys tų dešrų ir žuvies. Tai va, jeigu kas nors esat iš Alytaus ir nežinot, kur rūko dešras, arba mėsą, arba žuvį, tai štai čia. Miklusienų 26. Kelia autobusu tiek į priekį, tiek kad gal visą laiką pramiegojau. Taip, kad visai greitai parvažiavom, nes miegojau, nes kaip ir sakiau, važiavo pusantros valandos Kaunas Alytaus atgal. Bet pramiegojau ir viskas gerai, nejaučiau to skirtumo. O dabar dar kivis turėtų būti gal namuose, gal ir namuose. Nežinau, nes neskambinau tėčiu ir neklausiau. Taip, bet dabar greitai patys sužinosim, nes jau ateiname į mūsų tą vadinamą kiemą iš
iš keturių namų. Tai va čia nudažytas, nerenovuotas, renovuotas ir dar kiti du renovuoti. Prieš porą savaičių mūsų nudažė namą, o tas geltonas gražus namas yra mūsų. Jį iš pradžių nuplovė visokios nešvarumos, tada perdažė truputį ryškesnės spalvos nei buvo. Tai labai labai gražus. Mes jau laiptinėje, nu žiūrim arkyvis namuose. Vyras laiks atrakys duris, mūsų durys. Čia pažiūrėjom apačią, nes tai jis šapačios matomas tik tai. Nėra. Nėra kiviko, nėra vaikelio. Gaila, nu pasilgau šuniko per dieną.